Davis ar kitą trečios pozicijos žmogų, pats Nikas Kalatis gali tvarkytis. Dabar graikas nepataiko iš trijų taškų zonos. Keenanas Evansas griebėsi už kojos. Na, ne tiek svarbu yra, kad Scotty Wilbekinui nepavyko įkrauti į krepšį. Daug svarbesnis dalykas yra Keenano Evanso trauma. Pirmąją rungtynę minutę čia labai nemalonus vaizdas. Ir atrodo lygioje vietoje. Pasiėmęs kamuolį Keenanas Evansas. Taip parkrito. Produžo Filo Kulo susiema. Ir Lukas Lekavičius Keenaną Evansą keičia. Jam dabar bus suteikta skubi pagalba. Apžiūrės gydytojai Keenaną Evansą ir jo koją.